Labas vakaras, esame Utenoje čia šį vakarą. Tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio serijos tarp Utenos Juventus ir Prienų Birštono Vytauto komandų. Finišavo su bronzos medaliais, daugam netikėtai mažojo finalo serijoje pranoko. Svarbiausiame sezono etape atrodo, kad Saulius Kulietis pasiekė visai neblogą sportinę formą. Tukas Šulskis. Jonas Vasiliauskas. Dėlionis irgi iš toli galintis pataikyti žmogus. Ir Juventus komandų iš esmės visi. Saulius Kulietis prieš Kisielio. Aišku, dabar agresyviai turi žaisti. Apsidairo. Vertina situaciją ir viską padaro jis tiesiog puikiai. Vėjusias sunkiai dirba gynyboje, Čepukaitis bus kablis per Egidijų Dinsoną. Šiandien Vaidas Čepukaitis žaidžia Šalonas Liūzis. Taip, pataikymo procentas šiandien košmariškas, bet yra atlikęs 4 rezultatyvus perdėmus. Pelnė 6 taškus, o dabar Zagreba gesina varžovo. Žėlionis ir Rutavičius saugosi, nenori kažkosios pražangos. Rėtum Žėlionį viskas ten labai lengva. Rutavičius. Dainius Šalenga po krepšiu, nuo lentos, Dainius Šalenga. Štelėje Vasiliauskas yra Putinas. Sirutavičius. Šiek tiek prisnūdo gynyboje Butterfieldas, Gytis Sirutavičius tuo naudojasi, veržiasi iki galo. Kisielius prašo kamulio prieš Butterfieldą ir Sauliaus Kulviečio blokas. Realiausias variantas būtent toks. O šiaip, kamu ant plauko, Vasiliauskas suklaidina Samėną po driblingo, taiklus metimas. Jeigu dar, pavyzdžiui, Šumskis gauna ketvirtąją pražangą, na, nežinau, tuomet. 2 iš 2. Bet ginasi be pražangos, praleidžia varžovą po krepšiu Šabonas Liuisas. Na, krepšininkas iš kurio, aišku, kad yra ant suolo Linkevičius. Laurinas Samėnas režina kamuolį Butterfieldui į rankas, iškrapšto jį Šarūnas Vasiliauskas ir Prienų Birštono Vytauto komanda išplėšė penktąsias rungtynes šioje ketvirtfinalio serijoje, kuri yra tiesiog drama, trileris, viskas viename. Ir šiandien mačas buvo nenuspėjamas, Prienų Birštono Vytautas visą laiką pirmavo, Juventus vijosi ir prasidėjus ketvirtojo kėlinio paskutiniai minutei net išsiveržė į priekį, tačiau Prienų Birštono komandos lyderiai, patyrę veteranai, sužaidė šaltakraujiškai ir serijos rezultatas lygus 2-2.